Viena didžiausių ir aktyviausių šiuo metu britų roko grupių stadionas ir arenose surenkantis dešimtis tūkstančių gerbėjų. Editors Lietuvoje surengs išskirtinį koncertą nedidelei gerbėjų kompanijai. Ypatingas koncertas įvyks menų fabrike Loftas spalio 2 dieną. Loftas Live su Editors. Bilietai jau prekyboje. Bilietų kiekis ribotas. Renginio radijas, radio centras. Daugiau informacijos menų fabrikas.lt.